Prabėgo metai, šimtmečiai, su savimi nusineždami žmogaus rankų sukurtas vertybės. O mums lieka tikėtis, kad po keletą metų gerų žmonių dėka šie rūmai sugrįš į savo jaunystės metus. Ir vėl mes galėsime grožėtis žmogaus rankų sukurtų stebuklų. O dabar pabūkime šių rūmų šiandienoje. Šią gražią vidurvasario popietę šio dvaro šeimininkai surengė šį puikų renginį, į kurį susirinko čia kažkada šiame dvare gyvenę bei aplinkinių miestelių žmonės. Renginio šeimininkai pasistengė dvaro aplinką sukurti kuo artimesnę tiems laikams, kada dvaras išgyveno savo jaunystės metus. Šventėje skambėjo Žarėniškių ir aplinkinių miestelių literatų eilės, saviveiklininkų muzika. Ąžuolinėm grindim nebevaikšto liokajai ir putojančio vyno nepils pirštinėta ranka. Tik į langą rasota, voro tinklo užuolaida papuošta, belsis vienišo medžio, dar gyva nenudžiūvų šaka. Sugirgždės tau beeinant, pajuodė nuo laiko alsavimo laiptai, šiurpulys nuvilnys. Jausi nugaron įsmeigtas dvaro akis ir išgirsi širdim. Privalai dar kartelį ateiti, kad gyventų senai pamiršta išdidi praeitis. Naktyje baltos žvaigždės, sumergės tarp ažūro langinių, švies mėnulis auksinis pro pasenusio buko šakas. Tu išgirsi kaip tyliai pro sodą apleistą nueina, praeitis lygdama, apsigaubusi ryto rasota skara. Dar matai, kaip dulkėtų keliu, dar juodos prabangios karietos, blizga prakaitų, žvengia kelioniai pavargę gražuoliai žirgai, o prie svirno linguoja senieji jurginai ir mėtos, o prie prūdo čirena smuikeliais papievių žiogai. Tirštas rūkas apgaubia, vėjo genamas sielas išnykusias, kaip gerai, kad esi,
kad dar šiandien tu čia į Paliesių senus atėjai. Mūsų Paliesių dvaras nenukonkuruotų Šventos Onos bažnyčios Vilniuje, bet 1903 metais žmonės buvo taip gerai įgudę dėlioti raudonas plytas, kad net ir šiandieną žvelgiant į rūmus apima tikrai nuostabus jausmas. Žinoma, kad dvaro sodyba šioje vietoje ėmė kurtis 18 amžiaus pabaigoje. Pirmiausia, ji priklausė dvarininkui Mikalojui Petravičiui. Deja, bet jo asmenybės faktai slypi istorijos migloje. Aš apie istorijos miglą galiu daugiau pasakyti, kadangi gyvenau čia 200 metų. Tai pirmiausia, Pirmiausiai buvo didieji ir mažieji žarienai. Didieji žarienai buvo ten, kur dabar yra Raudondvario kaimas. Raudondvario kaimas pasivadino po to, kai rūmus nupirko Eidmanis, bet prieš tai buvo Liutikų. Ir Paliesių dvaro žemės plytėjo dabartinių žarienų vietoje, o dvarininkas Petravičius šią vietą pavadino žarienais Latveliais todėl, kad po maro pas mus žarienuose daugiausiai atsikėlė daug labai latvių. Šakynos teritorijoje ten daug iš Biržų, iš Joniškio, o pas mus daug latvių. Todėl čia buvo žarienai Latveliai. Paskutinieji Paliesius valdė dvarininkai Liutikai. Paliesių dvaro savininkas Stanislavas Bonifacas Liutikas, gimęs 1846 metais ir Anapilin išėjęs 1919. Mokėsi Anglijoje, jūreivininkystės koledžėje. Varšuvoje baigė inžinerijos mokslus, dirbo Liepojos uoste inžinieriumi prie garlaivių. Paliesių dvarą valdė nuo 1880 metų. Dvare ūkininkavo itin pažangiai. Iš Liepojos atsivežė tų laikų naujovę dvivagių plūgą, iš Danijos parsivežė ir užveisė žalųjų karvių bandą. Pasakojama, kad 1919 metais jis netikėtai mirė nuo širdies sutrikimo, kai bolševikai išsivedė geriausius jo arklius. Kaipgi be žirgų. Kitų žarienų ir Paliesių dvaro savininkų tapo Boleslovas Liutikas. 1884-1970 metais gyvenęs čia. Žarienuose gimė Žarienuose, o palaidotas Mendozoje, Argentinoje. Jis buvo baigęs Lvovo politechnikos universitetą, dirbo inžinieriumi gamyklose Charkovo gubernijoje. 1919 metais grįžo į Lietuvą, tapo įvairių Lenkų organizacijų iniciatoriumi ir aktyvių dalyvių. 1923 ir 1926 buvo išrinktas į Lietuvos Seimą, priklausė Lenkų frakcijai. 1944 metais, artėjant sovietiniai armijai, Boleslovas Liutikas pasitraukė į Vakarų Europą, o iš ten į Argentiną. Žarėnų miestelėje, kurį tikriausiai visi pravažiavote atvykstantis čia, yra išlikęs dvarui priklausęs medinis skiedromis dengtas vėjo malūnas. Jis veikė iki 1960 metų. Visą tą laiką girnas suko vėjas. Malūno vidaus įrenginiai nebuvo išardyti ir netgi 1999 metais buvo svajota malūną rekonstruoti, jame įrengti muziejų ir kultūros centrą vietos bendruomeniai. Tačiau taip ir liko neįgyvendintos vizijos. Nuo seno dvare šurmuliavo gyvenimas. Čia buvo ir augančios kultūros židiniai. Likimas šiam dvarui nebuvo gailestingas. Ir dvare pamažu tapo tylu, užgeso languose šviesos, bet žmonių širdise dvaras liko ir liko viltis, kad dvare dar šurmuliuos gyvenimas. Iš savo atminties galiu pridurti, kad mano mama, gimusi 1923 metais, šiame dvare dalyvaudavo naujametinis kalėdinis eglutės pokyliuose. Ta eglutė buvo rengiama neturtingiems vaikams. Tai buvo 1928 metai, kadangi mamytė buvo 5 metų, tai aš visus tos pasakojimus žinau. Darydavo labdarą dvarininkas, dovanodavo vaikams saldainių, kviesdavo į sales.
Taip kad dvaras visada priėmė visus, ir turtingus, ir nelabai. Na ir žinoma, niekas savaime neįvyksta. Žmonės savo mintimis sukuria neįtikėtinus dalykus. Neišimtis ir šie literatūriniai muzikiniai paliesiai. Be šių žmonių nebūtų ir šio susibūrimo. Norime pakviesti į sceną žmogų atsakingą už šį renginį ir Paliesių dvarą. Tai mūsų miela Julija, kviečiam, labai smagu, kad pagaliau dvaras vėl gyvas. Kaip aš norėjau pasipuošti irgi tokia gražia suknelė, bet lietus šiandien padarė savo, tai atrodo griuvo šiandien ne tik scena, bet ir garsas. Tai norėčiau labai greitai padėkoti žmonėms, kurie prisidėjo prie šio renginio ir šiandien mes galime būti čia. Tai mergaitės, man gal padėsiu truputėlį. Noriu labai padėkoti pačioms gražiausioms damoms šiame dvare ir kviečiu klubą XL. Mergaitės, ateikit pasirodyti visos. Ateinam, drąsiai. Paplokit, palaikykit, damos ruošiasi per naktis. Mes irgi tuo pačiu norim padėkoti Julijai, kad galim parodyti save svarbiausia, o paskui kas ant mūsų ir kuklę plokštelę. Turbūt šitų žmogiukų šiandien čia nėra, bet vis tiek noriu labai paminėti, tai šeimos ūkis, Zakų ūkis, kurie turi puikų verslą ir šiandien remia mūsų renginį. Ačiū jiems. Yra dar vienas žmogus, dėl kurio kaltės įvyko šitas renginys. Užmanytoja, pasiūlytoja, atėjo pas mane ir sako, Julija, reikia daryti. Tai noriu pakviesti Ziną Keturakytę. Julija sakė, kad užmanytoja. Šiaip pasiūlymą tai gavau iš Kruopių, iš savo kaimynų ir tada pagalvojau, kad nebūtų taip sausa ir, gal taip paprasta, kažką reikėtų. Ir mano, kiekvienas mes minčių, idėjų turim labai daug, bet jos sustoja ties žodeliu bet. Bet kaip visą tai įgyvendinti? Ir kai aš sustojau prie to žodelio bet, atsirado žmogus vardu Julija, kuri pasiėmė patį juodžiausią darbą organizuoti, nes organizatorius pirmas ateina, paskutinis išeina. Ir viskas ant jo, ir kažkam bloga pasidarė, ir kažkas sugriuvo nelaiku, ir kai net ir neturėjo griūti, kaip tas garsas nelemtas. Julija, ačiū. Tai tavo dėka šis renginys įvyko, nes tavo ir tavo šeimos tai yra pats didžiausias įvykis. Šita šeima jau turbūt nuo užvakar gal padėjo statyti šitą sceną, vežė, čia kalį, tokį triukšmą kėlėm. Tai norėčiau pakviesti Eriką ir Marių Liaudanskus. Kažkur mačiau, Erika tikrai vaikščiojo. Marių, atbėg gal tu greičiau. Ačiū, Marių. O čia vienai labai dideliai komandai, kuri turbūt prieš 3 metus mane įtraukė į tą aktyviausią veiklą,
Ir iš tikrųjų jie padarė startą šitiems renginiams, nes pernai jie būtent čia darė renginį ir užvedė. Sakau, darom toliau. Tai noriu labai padėkoti asociacijai Šakynos bendruomenė. Ar yra atstovų, kurie ateitų? Simutė, prašom ateiti. Ačiū labai. Noriu padėkoti labai mielai moterytį, kuri pasirūpino, kad dvaras neliktų be stalų ir kėdžių. Tai noriu padėkoti Danutei Valančiuvienei. Šitą žmogų mes dar pamatysime ir pasidžiaugsime jo nuostabiomis eilėmis, bet noriu iš anksto padėkoti Richardui Pikeliui. Be šitų žmonių taip pat nebūtų įvykęs renginys, tai jie paremė ir finansiškai ir turbūt išvirė tikrai man bent jau asmeniškai skaniausią sriubą šiandien. Ir tas vienas žmogus visada rūpinasi dvaro aplinką, galime pasidžiaugti nupjauta žolė, sutvarkyta, paruošta viskas renginiams. Tai tokia mano asmeninė meilė, čia yra mano tėveliai, tai yra Aida ir Ramūnas Savickai. Mama tikra moteris, kaip visada neapsisprendžia, ką reikia daryti, tai tiek to. Tai aš noriu, kad tikrai paplotume dar kartą mano tėčiui, nes jisai čia šiandien daugiausiai daro. O čia kitas šventės gelbėtojas, kurio dėka turime patį geriausią garsą, nors buvo čia kažkas pastrigę, bet Tai noriu padėkoti Gintarui Kiurai. Šiandien jis nusipelnė pačių garsiausių aplodismentų, nes žmogus sunkiai vaikšto, bet sakė, Julija, padarysiu dėl tavęs viską. Tai dar kartą labai garsiai paplojau, nes šiam žmogui esu dėkingas ir negaliu. Taip, dar labai noriu padėkoti žmonėms, kurie visada pasirūpina ne tik manimi, mano renginiais, bet ir visais žmonėmis. Tai Šakynos seniūnijai noriu padėkoti. Prašau, ateinu. Išduosiu paslaptį. Šitas žmogus ką tik atšventė gimtadienį. Tai prašom paploti. Jums. Taip pat mus remia pačios skaniausios Šakynos bandelės. Nu kaipgi be jų. Tai norėčiau padėkoti UAB Nes. Gal yra kas atvykę? Siemutė. Prašom perduoti. Jo, čia žinau. Aš nebūčiau aš, jeigu neparsiginčiau, kaip čia gražiau įsireikšti, savo sesės iš tolimo Kauno. Aš jai pasakiau, tu turėsi atvažiuoti ir kaip nori taip. Tai jinai dar atsivežė ir pagalbos. Visa komanda šiąnakt grįžo iš Kauno, kad man padėtų, kad įvyktų. Tai noriu padėkoti fotografijai Donatai Kavaliauskaitei,
apgavau. Ateikit. Dabar savo sesiai, Dominikai Savickaitei. Ir kaip mano tėvai sako, pužiančiai Mindaugui šūkiui. Ateinam pasirodyti. O atsiprašau, ir jų šeimos narys Gramtas. Šiandien jau girdėjome nuostabią kanklių muziką. Mes dar tikrai ją pasidžiaugsime ir noriu padėkoti Akmenės rajono meno mokyklos ansambliui Arpedžio ir jų vadoviai Loretai Rimkuvienei. Kai pradėjau planuoti šitą renginį, iš karto pagalvojau, kad tradicinės vedėjos čia mums netiks. Ir iš karto prisiminiau, kad mūsų Šakina turi pačią gražiausią bajaraitę. Nu kaip aš jos neišnaudosiu. Jos šypsena, žavesys ir gebėjimai tikrai pakerėjo ne vieną. Gabrielė, ačiū tau labai. Laima kaip nujausdama pasiėmė gėlę. Šios gėlės skirtos jums ir tik jums. Noriu padėkoti už tą gražią pažintį, už idėjas, už eilėraščius, už tai, kad esat. Ačiū jums labai. Paplokim. Aš dar kartą dėkoju visiems susirinkusiems, pasidžiaugkime gražių renginių. Oi. Aš noriu padėkoti organizatoriui ir organizatorės vyrui. Žodis svečiams turėjo būti vėliau, bet tik ką. Gintaras mums atliks savo kūrybos dainas ir taip pat dainas pagal Laimos Panavičienės Laimienės eilėraščius. Pasiilgau aš tėvų namų, jie kvepia pienu, duona ir medum ir dobilais. Ten baltas dūmas virš stogų, apsvaigęs tyliai, kyla į dausas. Dangaus keliais. Gal tik tai mano ilgesys, ramybę sutrikdys. Gal tik tai mano ilgesys, ramybę sutrikdys. Kaip greit pamiršom viską, kvepiančius žiedus į rūką tirštą. Nuo ieškojimo man sukasi galva. Šiandien dvaro parke ir sode šurmuliuoja susirinkę draugai, artimieji ir svečiai. Gal šią gražią progą turime ir norinčių pasisakyti, tai labai lauktume ateiti į mūsų šitą improvizuotą sceną. Matau, turim tarybos narę Deimantę, matau Juditą Šakočienę, irgi kažkur buvo, matau. Prašom, mielosios. Ir dar norim pasidžiaugti, kad ne tik dvaro parkas šurmuliuoja, bet pirmą kartą galime pasidžiaugti ir obelų sode vykstančią mugę. Mugėje galite įsigyti lietuviškų rankdarbių, čia reklama. Taip pat galite nemokamai pajodinėti gražiausiais žirgais, pasivaišinti rūmų prievaizdo, šefo Ramūno ir žmonos Aidos skaniausia sriuba. O taip pat patarp mūsų vaikšto labai graži panelė, raudono apsiausto ir platina knygas. Kas norite knygų, yra knygų mergaitė pas mus. Prašom. Na dabar žodis Deimantei. Labadiena, labai džiugu matyti jūs čia susirinkusius. Aš vis sėdžiu ir galvoju, jeigu dvaras būtų žmogus, jis būtų pats laimingiausias. Todėl, kad ir senam žmogui reikia žmogaus, taip ir senam dvarui reikia žmogaus.
O Julija su savo vyru tai yra pasakiški, energingi ir visada pasiruošę viską padaryti. O kad jie viską gali padaryti, tai mes puikiai matom. Tai aš labai noriu padėkoti Julijai, būkit gerai, ateikit pas mane. Aš labai noriu padėkoti ir Julijai, ir vyrui. Ir kada tik tais pažiūrėsi į socialinius tinklus, taip Julija kažką liepia savo vyrui daryti. Tai sėkmės ir vyrai tą jau daro. O Julija, kad tau nepritrūktų niekada energijos ir minčių, kad tos gėlės niekada neprarastų spalvos taip, kaip jūs neprarastumėt noro daryti. Ir ačiū, kad jūs seną paverčiat nauju. Labą dieną. Mes čia iš Kuršėnų su dovanom labai pasidžiaugti šią gražią šventę. Labai ačiū, kad labai taip aktyviai Julija ypatingai tą šventę garsina, kviečia, tad ir labai įdomu yra šitokiuose renginiuose ir panašu, kad šitas renginys taps tradicinis, tad labai džiugu dalyvauti, pagerbti, o labiausiai tai mane traukia ir jaučiausi skolinga atvykti, išgirsti Laimutės poezijos ir jos knygelės išleidimo proga. Norėčiau Laimutei tokią simbolinę dovanėlę iš Kurtuvėnų, kadangi šiandien Kurtuvėnuose vyksta, buvau tenais, tai va čia simbolinė jums. O čia Vida tegul pasako, ką jinai, kaip Lietuvių kalbos draugijos Kuršėnų skyriaus pirmininkė, norėjo jums pasakyti ir padovanoti. Labą dieną visiems susirinkusiems, labai malonu tokioje įspūdingoje vietoje dalyvauti ir pasveikinti Laimutę, buvusią mano kolegę. Visą laiką, nežinau, kiek metų raginau, kad Laimutė, tai išleis tą knygą kaip nors, pagaliau. Ačiū Laimutė, ačiū visiems prie tos knygos prisidėjusiems ir reklamavusiems. Prašau. Na ir kad mes čia atvykome, tai esu labai dėkinga Zinutei, savo buvusiai kolegijai. Prašau priimti dovaną. Čia tau už išnaudotas kalorijas. Ačiū, Zinutė, ačiū. Ir dvaro šeimininkė Julijai, kad tie renginiai pūstųsi kaip tie arbūzai, didėtų jų, gausėtų ir gražėtų. Taip, žinojau. Ačiū labai už tokį renginį. Sėkmės. Tikriausiai būtent dabar tikrai ne veltui tiek daug gražių žodžių buvo pasakyta mūsų Laimai. Tai Laima gimė pavasarį, sename 200 metų vienkiemyje, Viliočių kaime, kuris žinomas kaip kalvių, aludarių, žolininkų, pribuvėjų gimtinė. Laima sako, kad be kūrybos savęs neįsivaizduoja. Jos laisvalaikis fotografija, sodininkystė, šilko stiklo tapyba. Na ir žinoma, kuklus minčių užrašinėjimas eiliuotai. Tai Laima, lenkiu savo jauną galvą ir visą seną atiduodu jums. Ačiū. Aš daug nekalbėsiu. Labai ačiū, kad visi čia esat. Aš jūs labai visus myliu. Laumžirgiai. Skamba tėvo dalgis mano rūko pievoj. Žemogės ant smilgos. Nužydėję ievos, salsva šieno kvapas, nokstantys rugiai, takas dobilienoj, bičiuoviliai. Saulė jau už miško tuoj rasa iškris ir į mano pievą laumžirgis atskris. Aš jam atiduosiu viską, ką turiu, rūpesčius ir vargą, nerimą naktų, meilę nemylėtą, išmestų žodžius, draugą neturėtą, viską, ko nebus. Ko nebuvo vakar, šiandien ko nėra, ryt ko nesulauksiu, išverkta malda pasiliks ant lūpų. Ašara nudžius, laumžirgi mielasis, greit manęs nebus. Mano rūko pievoj, laumžirgis skraidys. Tyliai man išėjus, tu užverk duris.
Rudenėjant. Praėjo vakar pievos pakraščių ruduo. Ir skolą vasarai lietum nulyjusi šią naktį ražieną sugražino. Žaliai gelsvom kasom pasipuošė beržai, sviruokliai, o greta trobos šermukšnis senas, susigėdęs, rausta kekių galvas panarinės. Jurginas palei langą slepęs nuo šalnos ir kalasi žalsvi javų daigai arimos. Garuoja žemė vėstančių rūku, miškos tylu, tarp debesų paklydus vis blaškos gerbė vieniša, kažkaip palikusi vienui viena, atrodo tarsi sunerimus. Ar be pavys gražuolių gervių karavaną, keliaujantį į vasarą, dėja, dėja, mes liekame čia pat žvarba, čia pat žiema ir niekad nesibaigiantis pavasario laukimas. Kaipgi be Žarėnų kaimo eilėraščio? Negalima taip, jeigu gyveni Žarėnuose, šalia Žarėnų reikia ir apie Žarėnus. Gandrinės arba blovėščius. Gandrai pavargusiais sparnai šiandien Žarėnų kaimą apkabino. Išspardė žarės ledą grįžus Lecpira, saulėžlydžiais tikiais, sutrešusis virtis vos laikosi parimus, sulos lašų vaišinas pirmutinė, pasilekiot prabudusi bitelė avilio raina. Sena kaimynė šluota kiemą glosto ir sniegenų baltų ant medžio stalo puokštė pamerkta. O jei rytoj, o gal dar šiandien tau, gyvent netyčia čia pabostų. Tik prisimink, mažam grumstelyje sode ar ąžuole senam prie kelio, mūsų Lietuvos dvasia taip užsispyrusiai, žemaitiškai yra ir liks, kol esame mes gyva. Na ir paskutinis tikriausiai. Paskutinį tokį biškį su jumoru, biškį tokį, smagiau, kad būtų. Vadinasi, neerlickiškai. Kaip čia nepakalbu. Išriedėjo ašara į pasaulį margą. Šypseną aš išmečiau, jį gyvent pavargo. Meilių nebeliko, baigėsi resursai. Ryt iš naujo mokysiuos lojalumo kursai. Imsiu, ką man duosi, šauksiu, jei neskauda. Laukiu, nesulaukiu, akis net paraudo. Nei leis tavęs ten, nei išmesti neina. Kas šiandien nustato mūsų meilės kainą? Išmečiau švelnumą, taugi jo nereikia. Kokios kvailos moterys, virje išpaikus. Paistalai ir nesėkmės, lyg kepsnys be vyno. Šuo prakando padangas, numirė kaimynas. Liko, kas kam liko, gavo, kas tikėjosi. Kokio velnio norisi būti ištekėjusi. Virtualios pažintys rykštė pasaulinė. Užsuki pažintas kaip kokia blondinė. Ką ten ras tikėjaisi, vienas Dievas žino. Ašaroms išdžiūvus vėl įsipyliau vyno. Parašiau tau laišką tik į vieną pusę. Baik nusišnekėjęs, brol. Niekieno nebūsiu. Ir, manau, užteks. Na tikrai nepagailėkim gausesnių aplodismentų. Bus ir šilčiau patiems, patikėkit. Gerai šaukiu, nereikia man. Jie eilėraščiai, turbūt vainutės, man padarė didžiausią įspūdį. Aš taip užrakinus buvau savo dušį, kad niekam neleido įlįsti. Ėmė laimutės eilėraščiai rasti. Tai va, tie eilėraščiai tikrai daug kam atidarys durys, meilė, džiaugsmą ir, žinoma, didelį tikėjimą žmogumi. O čia man rašyk, mažiausias, gražiausias pavadintis ir kad jo dėmesį pasuoti, tai stiprybės, gerybė valdai nereikia. Labai ačiū laimutės. Pakartosiu garsiai. Geriausias, doriausias žmogus mūsų kaime, sakė Laima.
Na ir muzika ir šokiai vienyje žmonės. Šokio žingsneliu buvo papasakota ne viena istorija ir ne viena legenda. Gražią istoriją šokio žingsneliu mums šiandieną papasakos Šiaulių rajono skyriaus kultūros centro Šakynos filialo merginų ritminių šokių grupė kolektyvas Asteros. Pamatysime šokį jūrą. Vadovė žinoma mūsų Julija Grybienė. Aplokim merginom. There I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand, and I will call upon your name, and keep my eyes above the waves, when oceans rise, my soul rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed and you won't stop now. So I will call upon your name, and keep my eyes above the waves, when oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are Senojoje Grasmanių sodyboje gyvena Ričardas Pikelis, kuris prižiūri bites, renka ir užrašo senasias istorijas, kuria eilėraščius ir prozą. Kaip pats Ričardas sako, jis pradėjo rašyti 1 klasėje, o jo pirmosius bandymus kritikuodavo jo tėveliai. Kviečiame, Ričardai, jūs į sceną. Mes pažadame nekritikuoti, mes pasidžiaugsime jūsų kūrybą, linkėdami jums lengvų kūrybos minčių. Šalis mano, senkančių upių, išretėjusių miškų ir nykstančių kaimų, legendų tylių, kur miršta kaip žmonės, ir liūdesio giesmės atgula į žemę. Kažkada jos siela vildė, dainavo mano žmonės, kai sunkumai širdį spaudė, kai beldėsi duris vargai ir lankydavo namus mirtis, giedojo mano žmonės. Ir pašviesėdavo širdis, ir kasdienis skurdas jau netoks tamsus, ir virš namų kaip duonos kvapas sklisdavo šalta viltis. Ištirps tos giesmės ir kalba išplauks, vanduo negrįžta atgalios. Ir žemėje liks tik tai ženklai, kaip tos figūros kaltos akmenyje. Žiūrėdami mes ieškom tų ertmių prasmės.
kaip žodžiai kažkada plevenė tarp miškų išeina. Ir dulkėmis daiktai pavirsta. Kur tada dvasia įgalinusi būti? Dvasia kaip paukštis, kur pro šiaurės kraštas sklandė. Ir žavesio pilna ši žemė buvo. Gyveno čia visi kartu. Žmonės, žvėrys ir miškų baubai, laumės vakarais velėjo. Už kiekvieno krūmo vis kažkas stovėjo, vaikščiojo, šnabždėjo. Pasaulis tas ugnies aistra alsavo, chtoniškų giesmų vešėjo. Ir kalba tarsi giesmė žemė veidė ir gaivino. Šalis mano pavardus, klausos paukščių ir guodės. Tyliai neša savy, kaip nutilusių žodžių. Ir upėmis plaukia, raudo senos kaip luotai pilki, kur anapus išplaukia. Kokie dangus, aukšti, pamėlė ir vaistai. Ačiū. Dėkojam Richardui, tikrai negailėkim mūsų krašto kūrėjams aplodismentų. Savam kieme, sako, pranašas nebūsi. Iš ties, šios šventės planavimas prasidėjo būtent nuo literatų būrelio, kadangi pas mus nemažai kūrėjų. Ieškojome nepaprastos vietos jų pasirodymui. Taip lipdėme visą šią programą ir išaugome į visai nemažą renginį. Taigi pristatome Akmenės rajono savivaldybės viešosios bibliotekos Kruopių filialo literatų būrelį Kruopelė. Jie mums dovanoja literatūrinę muzikinę kompoziciją Aš esu Etmės Evė. Literatų būreliui vadovauja vyriausioji bibliotekininkė Rima Urmonienė. Labai prašom, mergaitės. Ieva Simonaitytė, klaipėdiškė, lietuvininkė, mažosios Lietuvos, gal ir senųjų prūsų ainė. Būtent į ją paskutinį kartą suteka mažosios Lietuvos dvasinė istorija, prasidedanti aukštųjų Šimonių likimu ir pasibaigianti simboliškai paskutinę tunelio kelionę. Rašytoja jautėsi esanti būtent savo krašto žmogumi, ją įsipareigojusi ir jo įpareigota. Mažoji Lietuva Ievos Simonaitytės kūryboje yra išsaugota su pamario rūkais ir vėjais, krašto darbais ir papročiais, šventėmis ir peizažu ir neramiomis, išdidžiomis žmonių sielomis. Ant tuščių marių jau rūkas leidžias, kai saulės jasna vandenį, tyliai, vakarui meldžias, auksinės nendrės pamaly, su pušele, su buoki amžinai, kad aš myliu tu žinai, su pušele, su buoki amžinai, kad aš myliu tu žinai. Būrės iškėlę, laivai keliauja, žvejų dainų palydimi, tinklai ant kranto ir smėlio sauja, mano širdį tokie savi, su pušele, su buoki amžinai, kad aš myliu tu žinai, su pušele, su buoki amžinai, kad aš myliu tu žinai, kad aš myliu tu žinai. Motina Etmė dar vis nepastebi, kad jinai sako aš. Ji dar vis nemato, kad stuboj viskas
kitaip pasidarė ir viskas kažkaip taip. Kalba, juda, nekalba ir nejuda. Bet tai atrodo viskas gyva, ne ir negyva, bet viskas kitaip, kaip buvo. Eisiu, aš čia nebūsiu, čia ne mano namas, čia juoda duona, čia pikti žmonės, čia nieks manęs nemyli. Ir labai norim padėkoti Julijai ir pakviesti ją čia ir atvežėm ją iš tokių, kaip čia pasakyti, porengininių vaistų. Nes puikiai žinom, kad po renginio yra labai daug nuovargio ir čia yra tokie vaistai, kurie padės jums atgauti jėgas. Tai čia nuo Kropiškių. Lietus lyja, bet nusišypsokim. Nusišypsok. Nusišypsok, nors saulė tik pro debesį. Nusišypsok, žmogau, juk sieloj lietus lyja. Tegul išbėgs pikta diena į nebūtį, o rytdiena pražys lyg pinavyje. Nusišypsok. Sušildyk saulę lūpomis, nuo nuoskaudų užšalusią. Nusikvatok iš bailių, kas bijo prarasti lobį, susapnuota, nerasta. Išgirsti aimaną, garsu neišsakytą, gimtosios žemės verkiančios. Paspringsim ašarom, parklupdami taisyklėms nerašytoms, savus vergaut parsmerkiančioms. Turėjote progą išgirsti dar vieną Laimos nuostabų kūrinį. Kanklės yra vienas seniausių lietuvių liaudies styginių muzikos instrumentų. Žinių apie kanklės galima rasti lietuvių liaudies dainose, pasakose, padavimuose, dažnai siekiančias tuos laikus, kai lietuviai dar buvo stabmedžiai ir tikėjo, kad žmogaus siela gali persikelti į medį, į kankles ir kalbėti arba raudoti žmogaus balsu. Šiandieną mūsų dvare taip pat skambės kanklės. Šią gražią staigmeną mums visiems dovanoja ansamblis Arpedžio, kuri atvyko iš Akmenės rajono meno mokyklos. Ansamblį vadovauja Loreta Rimkuvienė. Ar mielieji, jūs jau esate pasiruošę? Ar dar galbūt išgirstume vieną eilėraštį Laimos, kol jūs pasiruošit? Liepykit, atskleist knygos negaliu, kadangi įmautę skaitysiu iš eilės. Žolinė. Gyvenimas gražus paprastumu, pražydus diemedžiui prie protėvių numinto tako. Sustok, apsidairyk, gražu. Senovinių gėlynų svyranti žiedai, nukulto derliaus pabaigtuvių kvapas. Išgirski širdimi, pajaus. Visi svečiais šiandien šioje žemėje esam. Ar daug mes turim dušioj, ar mažai? Ne mes, tikrai ne patys mes nuspręsim. Ir žolinių varpams begaudžiant, pamažu, jau supranti, esi tik tai žmogus. Šiandien gyvenimas paprastumu gražus.